Taigi, treneris, dvi pergalės per dvi dienas, sveikiname su tuo, na ir šart klausimas, ar ne per daug krepšinio vienam savaitgaliui? Nu, kodėl? To krepšinio mums užtenka, nes mums pirmadienis dar ir studentų lyga laukia, taip kad krepšinis tuo ir gyvenam, kaip sakoma, jeigu negyventumėm krepšinio, tos pergalės ir nedžiugintų. Kalbant apie šios dienos rungtynės, klaipėdiečiai buvo atsilikę stipriai, po to vėl pasivijo, po to vėl pabėgot, tokios kaip supoklės, kokios to priežastys, ką įvardintume? Aš jau kaip ir anksčiau esu minėjęs, stengiasi duoti pagrindiniams palisėti žmonėms, bet kai kurie žmonės pakylė nuo suoliuko, neduoda tos naudos, ypač gynyboje ir paskui tokie neapgalvoti sprendimai, ypač gale, kai lieka 10 sekundžių, mes turim kamuolį geriau iki galo išlaikyti, metam trajaką ir paskui gaunam atgal tos 3 taškus, tai ir tas pabiškį žudo automatiškai, turi vėl kelti nuo suolo pagrindinius žmonės ir jie turi vėl atidirbti visą darbą tiek gynyboje, tiek polime. Dominiko Domarko šau ketvirtajame kelnyje buvo toks planas ar labiau eksprontu gavosi? Šiemet Dominikas jau demonstruoja gan brandų krepšinį ir jisai tą lyderio etiketę jau prisėmėsi ir ant savęs, tai jisai automatiškai jaučia tą žaidimą ir negali jo stabdyti, jo labiau, kad jisai turėjo 4 pražangas ir nusprendžiau jo nesodinti automatiškai, nes jisai didžiąją dalį taškų darė ir komanda patraukė į priekį. Na, šiandien rezultatas rodo, kad dominavo puolimas, gynyba buvo silpnesnė. Ar galima teikti, kad ir toks planas buvo mesti daugiau negu prasileisti? Nu, gynybą mes stengiamės irgi ten, tas gynybą skaitolioti, varžovai prisitaikė, paskiau pasėmėm asmeniškai ir asmeniškai iki galo susiginėm, gale gynybą suveikė iki galo ir automatiškai privertėm varžovą suklysti, kelius tritaškius pataikėm, atitrūkom ir to pasiekoje šventėm pergalę. Ačiū labai ir dar kartą su pergalė.